Eksimus palaidas padaryk, kad mano streaming servisas rodytų visas laidas. Jau, gal ne tas. Ai va. Gitaxis Maximilus padaryk, kad mano streaming servisas rodytų visus filmus. Blemba, jau trečią teliką vim paverčiu. Ar ir tau atsibodo bandyti užsiminėti burtais, kad galėtum žiūrėti viso pasaulio turinį? Jo. Ar ir tau atsibodo lupti iš sienų laidus ir daužyti savo routerį arba naudotis neaiškiom svetainėm, kad parsisiųst filmus? Nu taip. Ar ir tau atsibodo, kad didžiosios kompanijos ir visokie hakeriai vogia tavo duomenis? Žiūrėk, aš supratau, gerai? A, girdi, Santa Klausas, aš tau padėt noriu. Gerai, sorry, nepyk, nu... Tiesiog labai noriu X-failus pasižiūrėt, negaliu ir... Jau trečias telikas savim paverstas man baigė kilimą sugraužtų. Tai paklausyk, nebe burko naudoki Surfshark. Ten vieno mygtuko paspaudimu persijungsi į kitą valstybę, žiūrėsi viso pasaulio turinį ir dar naršysi daug saugiau. Okei, o žiūrėk, gal kokią nuolaidą gaučiau? Nebūtum lietuvis. Bet tarp kitko yra. Su kodu klajumas gausi net 8-5% nuolaidą ir dar 3 mėnesius nemokamai. Pasiemi paketą ir tau mėno gausis mažiau nei 2 eurai. Paspaudi šito video aprašyme esančią nuorodą ir naudojies. Geras. Džiugu žinot. Bet už Santa Klausą žino Avada Kedavra. Ims. Master has given Dobby a sock. Gerai, viskas eik, filmuojam. Skaičiau visas knygas, lakščiau po namus nusipiešęs žaibą ant kaktos, kai mama liepdavo kalafiorus suvalgyti, jai rėkdavau. Bet kalėdos artėja ir daugelio iš jūsų ekranuose jau vienas namuose yra pakeitęs Haris Poteris. Ir galvoju, puiki proga ir man šitą maratoną pasidaryti, kas yra 20 valandų. Ir ne, aš Fantastic Beasts neskaitau Hario Poterio frančizės dalimi, kaip ir Hobito neskaitau Žiedų valdovo dalimi, aš norėčiau tiesiog jos taip panaikinti visus iš ekranų, tai mes žodžiu čia šitų nesąmonių nedarysim. Tai va, laukia ilga recenzija ir pakol visi Hario Poterio aktoriai neišmirė, tai let's go! Taigi, Haris Poteris, berniukas, kuris išgyveno. Nežinau, kur čia lasdą tadėt. Tikrai 100% užkliūsiu po to ant jos. Berniukas, kuris išgyveno. Voldemortui nepavykus jam padaryti vėlyvo trimestro aborto. Jisai tampa viena didžiausių žvaigždžių visame magijos pasaulyje. Bet prieš tai mes turime pirmojoje dalyje sužinoti, kur jisai buvo paliktas, su kuo jisai augo. Ir tai yra su savo dėde ir teta ir savo užknisančių pusbroliu. Ligustrų gatvė. Parašyta privet drive. Tai Dumbledore susirinka visą šviesą gatvėje, kaip ir mokykla susirinko visą šviesą iš mano gyvenimo. Bet čionais matome tą Ligustrų gatvę. Tikiuosi teisingai atsimenu. Ligustrų jinai vadinosi? Ligustrų. Nu, nežinau. Uždėsim čia ekrane, ar aš teisingai sakau. Čia, kur yra paliekamas Haris Poteris, jau matėt katę, ten yra profesorė McGonagall. Profesorė McGonagall. Košičkis, prasim. Tak u tebe dila. Ona skazala zaibis. Labas vakaras, profesorė Dumbledore. Profesorė McGonagall techniškai yra furry. Tik norėjau, kad apie šitą pagalvotumėt. O berniukas? Hagridas jį atgabens. Hagridai, stabdyk biškinį lėktuvas antro pasaulinio karo. Čia dar tie laikai, kai aktoriai, tie, kurie įgarsindavo filmus, labai stengdavosi padaryti balsus. Ir aš puikiai šitą žinau, nes kai garsindavo pats torrentų filmus, lygiai tą patį darydavo. Ir aš esu dabar senas vyras. Aš dabar esu sena moteris. Aš dabar... Berniukas. Gerai, važiuojam toliau. Mažylis užmygo mums skrendant virš Bristolio. Pasistenkit jo nepažadinti. Būtų žiauriai jokinga, jisai skrido ir iškrito vaikas Hagridui. Ir jis tiesiog dabar skrido visą laiką su melionu afiniotu. Abus pusbroli, važiuosim į zoologijos sodą.
Taigi, Haris, kaip ir sakiau, gyvena su jo nekenčiančiais dėdė ir teta. Vėliau filmuose išsiaiškinsime, kodėl daug rasizmo čia nais bus. Nu gerai, ne rasizmo, nežinau. Žmonės vieni kitus vadina frykais. Ir aš pradedu suprasti, kodėl tiek daug vaikų išvelgia save. Tiesiog aplink tave viskas yra labai grėsminga, labai daug jėgų, su kuriomis susitvarkyti negali. Gal ir pats turi giminaičių, kurie kažkaip tavęs nemėgsta arba patiria kažkokius, tai nežinau, užspaudimus tavęs. Ir Haris Poteris iš tikrųjų buvo toks išsilaisvinimas iš šito pasaulio. Jei bandysi krėsti eibes, bet kokias, valgyti negausi savaitę. Kad net mano mylinti motina man taip sakydavo, aš gal vis dėl to suklydau. Sakydamas, kad čia blogai. Atrodo, kad lietuviai vaikai taip ir gyvena paprastai. Tai mes visi Harry Potteriai. Mane vienam baisingo šlikštau. Taip, istorijoje yra pasakojama, kad Harry visą laiką yra siunčiami laiškai, kaip vėliau suprantam iš Hogvartso, ko jis dabar nežino. Ir jo visi namai yra nutūpti pelėdomis, kaip suprantu. Ir mes dabar turime tą momentą, kuris yra dažnai struktūriškai filmuose įdedamas, tai yra vadinamasis debatas, kai personažas tarsi svarsto arba pasaulis aplinkyjį svarsto, ar išleisti jį kažkokią tai epinę kelionę. Panašu, kad pas Harry atsiuntė spamo pelėdas šį kartą. Sugalvok norą, Harry. O, aš neužsidėjau savo keipo, aš turėčiau būti kaip tikras wizardas. O ne? Taigi, kaip matote, dursliai persikelia su Harry Potteriu į nežinomą vietą, kur atseit jų nerastų, nu, bet, kaip žinot, magija suranda viską, kaip ir mokesčiai, nepamirškit. Ir Haris Potteris tuo neužilgo susidurs pirmą kartą sveiko proto techniškai, atrodo, kad Hagridas jį apdraginęs būtų. Ne, jis buvo kūdikis ir jis jo nepažinojo ir jis dabar jis su juo susipažins iš naujo, kuris jam pasakys, kad jis yra magas. Šiaip iš tikrųjų labai galinga scena, kuri vaikystėje mane visą laiką labai stipriai prikaustydavo prie ekrano, nes tai yra momentas, kai tau pasako, kad tu ypatingas, ko mes, bairiais vaikystėje iš tikrųjų per mažai girdėdavom ir tai yra dar vienas Harry Potterio sėkmės elementas. Pratingas, ne? Su gimtadieniu, Harry. Prašau atleisti. Ne, nieko tokio, seni, viskas gerai. Prašau taip pat išeiti, ponė. Čia būtent tas, apie ką ir kalbėjau. Prašau, ponė, išeiti iš čia laisvę. Nerėkau, dursliai, tu tikras mušis. Išaugai didesnis, negu tikėjausi, ypač per juosmenį. A girdi, Hagridai, Fetšeimeri, tu į save pasižiūrėjai, gerai? Ar man skambėjo, ar ką tik Dudlio balse 17 skirtingų žmonių tonacijas pakeitė? Tai... When you already nutted, but she keeps on sucking. Taigi, jada. Haris sužino, kad jisai yra burtininkas, Hagridas jį pasiema ir iškeliauja į Londoną. Aišku, Londonas čia yra rodomas labai gražiai, su visokiam magiškom gatvėm ir važinėjančiais raudonais autobusais. Ir cheerios, bet kai iš tikro, aš esu buvęs Londone, ir Londone per 5 minutės jis jau būtų pamatęs va tokį vaizdą. Hagridai, kaip visada to paties? Nedėkui, Tomai. Ką, Hagridai, geri? Kas yra tas tavo tapaties visą laiką? Alkoholikė. Tu vaikus vežioji, supranti? Aš manau, tau jau reikėtų intervencijos, magiškos intervencijos. Sėdėtum tu, drakonas, ragana ir... Va. Padedu Harry susipirkti viską mokyklai. Ką tave kur? Haris Potteris. Sveikas gyvas, ponaiti Potteri. Sveikas sugrįžęs. Aš pirmiausia nesuprantu, kaip Harry nėra PTSD, kaip jis nėra sutraumuotas iki nebesugebėjimo gyventi, kai jam neduoda valgyti, užrakina į spintą ir sako, kad magija netikra. Šiaip iš tikro, kai pagalvoju, jo backstory'is yra kaip Manto Wizard. Nu, bet nesvarbu. Ir tada jisai smurtinio susidūrimo su jo dėdė metu yra pasiemamas į kitą pasaulį magijos, kuris jau, nu, tiki, jam pasakė, kad jis burtininkas. Tai reiškia tiesa, tu burtininkas, Harry, teisingai, varau su tavim, senas vyre. Ir jis yra pasiemamas
ir jis tada ateina tarp daug senų žmonių į barą ir staiga visi nutyla ir jį žiūri, jam spaudžia ranką. Hebra, aš nesugebėdavau perskaityti savo rašinio prieš visą klasę, o dabar krūvo senų wizardų jį žiūri. Atrodo sudėtingas gyvenimas. Gringotsas burtininkų bankas. Saugesnės vietos nerasi, nebent Hogwarts'e. Haris toliau yra nuvedamas į Gringotso banką, kur J.K. Rowling tikrai nereferavo į žydus. Bet šitas Hario atvedimas į banką ir kur mes po to matysime, jisai matys savo turtus, iš esmės turi esmę. Tai yra, kaip ir sakiau, vaiko galios fantazija, kur vaikas yra išimamas iš savo kasdienybės, nuvedamas į banką, ten jisai pasirodo turi krūvą pinigų, jisai turi krūvą draugų, jie visi myli. Ir tai iš tikrųjų yra labai labai svarbus dalykas žiūrinčiai. Pasirodo, viskas yra magiška, tu pats esi magas, tu gali pradanginti savo namų darbus, tu gali pradanginti, nežinau, nesuplautus indus, savo piktą brolį, sesę. Jeigu esi koks nors didelis, neįvardintas vaikiškas brendas, tu gali pagrasinęs teismų panaikinti mano paskutinę recenziją. Nu, žodžiu, va tokius dalykus. Magija. O kokie čia padarys? Tai gauklinai, Harry. Taigi, kaip ir matot, Haris Poteris yra turtingas. Panašu, kad jo tėvas bitkoinus kasdavo. Bet jam palikti visi šitie turtai, kas iš tikro mums iš karto užsetapina. Ir tai yra įrankis tam, kad mes suprastume, iš kur Haris gauna daiktus, iš kur jisai... Aš įtariu, Hogwarts'as nėra nemokama šūlė, tai, nu, nebent, nežinau, apie asocialius vaikus nelabai šneka šituose filmuose, nelabai įveda į šitą pasaulį šitą dalyką. Geriau niekam neprasitark apie tai, Harry. Kodėl, Hagridai? Kodėl Hariui apie tai geriau niekam neprasitart? Ką ten laiko Dumbledore'as, ką? Ar ten yra profesorės McGonagall feedpickai? Kas? Ten jo 13 terabaitų minionų pornuchas. Toliau Haris eina nusipirkti savo mokyklinių prekių, jūs einat pirkti aplankalų, visokiausių sasvinių ir tušinukų. Haris Poteris eina nusipirkti lazdelės. Pasižiūrim. Mostelėkija. Ką reiškia mostelėkija? Aš pirmą kartą, seni, mane prieš 2 dienas dar daužė dėdė po spintą mane užrakinta ir man aiškino, kad aš valgyt negausiu. Ką? Atrodo, kad aš turiu žinot šitus dalykus. Tai seni, mostelk ir sakyk, ziobidi dubidi. I am never gonna financially recover from this. Okay, čia Harry Potter'yje jau prasideda antrasis aktas. Ką tai reiškia, kad mes po truputį visiškai pakeičiame savo būseną į kitą pasaulį. Ir iš tikro jau, kada prasideda antrasis filmo aktas, yra tada, kai mes įsėdam į traukinį ir visiškai už savo nugaros paliekam tikrąjį pasaulį, o tai turime padaryti per 9 su 3/4 peroną, nu, taip pat kaip reaguoja šitas mašinistas. 9 su 3/4? Kriti pokštus, a? Va čia jau tikrasis Londonas, va čia aš jau suprantu. Čia mes jau susipažįstam su visais trimis istorijos herojais, tai yra Hermiona, Roniu ir Hariu. Ir šitie personažai yra sudėti tam, kad jie veiktų tarpusavyje. Jeigu visi būtų drąsius ir nuostabus kaip Haris, būtų neįdomu žiūrėti. Ronis yra sukaltas kaip biškį, nėra kaip gražiai šito pasakyti, paprastesnio mąstymo, bet geros širdies. O Hermiona yra aštresnio proto, labiau užknisanti, visi žino, tas mokyklų atstovybių lyderės visokiausias. Tai vat, jinai yra tas tipažas, bet taip pat geros širdies, protinga, aštraus proto ir labai gerai išmąstančia situacijose Hermiona. Hei, pirmą kursį, ateikit pas mane. Eik šiekit. Atvažiavom pagaliau į Hogwarts'ą, tiksliau į Hogwarts'ų stoti. Nejaukiai biškiai atrodo, kad jeigu spalvas nuimtum, biškiai Schindlerio sąrašas gautųsi. Bet mes jau esame Hogwarts'e. Pagaliau mes esame tame kitame visiškai pasaulyje. Mes sustojame kelionėje, mes dabar pradedam tikrąjį veiksmą. Kaip aš šauksiu pavardę, išeikite į priekį. Paskirstimo kepurį uždėsiu jums ant galvos ir jį praneš, kur jūs paskyrė. Čia mes pradedam vaikus skirstyti į grifų gūštą. Klastunina ir tuos du, kuriem tiesiog tingėjosi tekstą rašyti autoriai. Kaip jie yra? Varno Nagas ir kas dar toks? Tu nežinai, jėgi? Varno Nagas ir, ir žuvies grybas. She belongs to the streets. Kas tai ploja? Trolis požemyje.
šitoje Hario Poterio dalyje dar jaučiasi toksai magiškos mokyklos vaibas. Ane? Pirmos gal dvi dalys dar yra tokios šviesios, nes matosi ir autorė pati, ir režisūra, jau kai filmai buvo kuriami, yra daromi taip šviesiai, vat, vaikų magiška kelionė, taip yra visi Voldemortai, taip yra, bet tokios kaip ir mirties ir tamsos nėra, ir netgi viso ir spalvų paletėj, ir pačioj pily, ir tais tie susidūrimai, nu, vat, pavyzdžiui, trolis ateina, kurį neužilgą matysim, jisai irgi, jisai toks yra toksai durnelis, kuris atsieti jokingas iš savęs ir hi hi ha ha kaip jokinga, nes jisai tipo durnas ir viskas taip jaučiasi, kad mūsų herojams nieko kaip ir nenutiks. Ar taip gražulis įsivaizduoja, kad atrodys dalykai, jeigu trans žmonės leisim į moterų tūlikus? Taigi, nugalim trolį ir šioje vietoje susipažįstam su visiškai nesamoninga Hario Poterio visatos taškų sistema, kur mokytojai gali duot taškus, atimt taškus, pridėt, belė kaip jie susidėlioja, vis tiek visą laiką grifų gūštą laimi, nes nu, taip reikia, nes tiesiog... Ir gali pradėti atrodyti, kad man Haris Poteris nepatinka, ne, man žiauriai jisai patinka, bet yra pora vietų, kur... Ten, kur labiausiai reikia logikos, tai yra su taškais, tada vėliau pašnekėsim apie kvidičą, kaip yra renkami taškai. Kažkaip jai su skaičiais yra sudėtinga, nėra, kad man labai lengva, nu bet... Sveiki, sveiki, pirmasis šio sezono kvidičio rungtynės. Šiandien susitinka krasulynas ir grifų gurkuta. Ir štai turim kvidičą. Nu, nesamoningas sportas. Sakykit, ką norit. Aš suprantu, kad tai yra regbis tiesiog su šluotom. Man yra labai gerai pasakęs vienas žmogus. Kvidičas yra sportas parašytas žmogaus, kuris nesupranta sporto. Ir nereikia man sakyti, ne, tai jeigu turėsi daug taškų ir jie pagaus šmaukštą, tai tada kažkaip nesueis taškai. Ne, ne taip. Tiesiog yra padarytas specifinis dalykas Hariui išsiskirti. Iš visų. Tai yra gaudyti, nes jeigu jisai vaikysis paprasto kamulio, bus neįdomu. Palauk, jis... Aišku, Haris Poteris ir Hebra negali ramiai pasėdėti, jie turi vis laikai vaikščioti po mokyklą ir ieškoti problemų. Ir dabar problema yra, jie galvoja, kad seka profesorių Snape'ą, kuris... Ronald Weasley. Ir čia nais turime iš esmės filmo kulminaciją. Kas yra, Harry? Per daug paprasta. Baig, Harry! Palauk, Harry! Aš gudri knygų daužykė. Juk svarbiausia ne tai. O kas, Hermiona? Kas svarbiausia yra? Kol Ronio kūnas tuomet buvo tiesiog paeis kvepavimo taškai, takais užlūžusiais. Taigi, Haris atkeliavo į kambarį, patalpą, vietą, kurioje blogietis, kuris čia vėliau atskleidžiamas, kas toksai, kuris mokytojas, ieško vadinamo išminties akmens. Štai dar tas senasis Voldemorto dizainas. Labai jaučiasi, kada režisūra, kūryba, viskas persikelia nuo vieno stiliaus į kitą. Nu, jis paprasčiausiai čia nosį dar turi. Vienaragio kraujas leidžia išlikti, bet nesuteikia man kūno. Ir žinau, kas tai gali. Tas daiktas dabar patogiai guli tavo kišenį. Voldemortai, aš tave stebiu, kad ir ko ieškai mažų berniukų kišenėse, tas dalykas tau neišgelbės gyvybės, tas dalykas tave labiau pasodins į kalėjimą. Kokia čia būtė? Ir aišku, kad Haris Poteris nugalėjo. Čia vėl prasideda tas dalykas su taškais, gerai, atstosiu... Taip turėjo grifų gūštą laimėti, bet tiesiog tas pridėjimas taškų. Įsivaizduok, tu esi iš klastunino. Tu sėdi, mokaisi visus metus, lankai pamokas, darai tai, kas tau buvo užduota mokykloje, prirenki krūvą taškų, nepraknisi, nes neini su troliu muštis būdamas vaikas, ir tu praloši hebrai, kurie būtent padaro tai, ko Hogvartse negalima. Tai iš esmės, tave Hogvartsas baudžia už tai, kad tu laikaisi jų taisyklių.
Tai čia buvo Haris Poteris ir išminties akmuo. Kaip pasakytų šio galevaitę savo vaikus į gyvybės langelį atidavinėdama, vienas visio, liko 7, bet prieš tai... Ei, burtininkė, ar ieškai kam parduoti savo drakoną? Ir kaip sekasi? O kodėl galvoji taip yra? Taip yra todėl, nes niekas nežino, kur tas tavo drakonas, kol buvo tavo transporto priemonė, buvo daužtas ar pažeistas, gal sparnas buvo lūžęs, gal pro džiunglę skridai ir dugną pažeidėjai. Klausyk, pirkai naują drakoną, maža tikimybė, kad jame bus defektų. Bet dabar jis jau panaudotas ir žmonės nenori mėtyti pinigų ant nežinomo pirkinio, supratai? Jei nori drakoną parduoti kitam magui, turi naudotis Kar Vertical. Pagal drakono win kodą skaidriai žinosi jo istoriją ir bus daug lengviau jį parduoti. O lygiai taip pat, kai pirksi kitą, galėsi pasitikrinti ir jį. Taip, taip, ir žiobarų pasaulyje veikia Kar Vertical. Gali tikrint mašinas, motociklus ir įgaut pranašumą prieš pardavėjus ir sutaupyt ir pinigų, ir net šeimos sveikatos, tiesiog pirkdamas saugesnę transporto priemonę. Pala, primenu, jog su kodu klajumas gausi net 30% nuolaidą ataskaitai. Tai spausk nuorodą video aprašyme ir skraidyk saugiai ir nemėtik tų pinigų. Okei. Haris Poteris ir paslapčių kambarys. Prisipažinsiu. Šita dalis mano, ko gero, na, ne pati nemėgstamiausia, bet bent jau viena iš nemėgstamesnių. Šita dalis man yra, nu, tai yra tas pats, kas pirma. Įtariu, kad autorė tiesiog nelabai žinojo, kas toliau turi būti, gal net neplanavo, kad iš viso bus antra dalis ir galvo, okei, čia kaip ir pabaigiam, nu, bus toliau, tai kažkas bus. Ir antroji daly toksai, žodžiu, pamatys, davai pasižiūrim. Štai turiu savo visiškai magišką pelę, visiškai tikrai negadina mūsų šito viso magiško vaibo. Egis blemas sugalvoja. RGB šviečia. RGB, kas yra RGB? Čia tie, kuriem tuoktis neleidžia? All right. Jei pasiseks, šiandien galiu sudaryti didžiausią sandėlį per savo karjerą. Ir tu nedrįsk man trukdyti. Tu gal padaryk, kad tavo sūnus pirma kaip mažas Hitleris neatrodytų. O jeigu ką, tai kaip ir sakiau, pradžia ta pati, vis dar esame pas durslius, Haris Poteris yra engiamas. Pagaunat, vienintelis skirtumas tas, kad vėliau ateina Dobis, kuris šokinėja pas jį ant lovos. O Haris Poteris pasako, kad nebegrįš į mokyklą. Negaliu, Hogvartsas mano namai. Tuomet Dobis privalo tai padaryti. Tuomet Dobis gal biški raurodas, jeigu iš vaivų, jeigu vaikui neleidžia mokytis. Šulė, gerai, suprantu, jis nori jį apsaugoti. Puikiai žino daugelį šitą istoriją. Dobis iš tikrųjų yra vienas fainiausių personažų visame Haryje Poteryje ir po to, okay, mes dar nešnekėsim apie tą įvykį, nes aš nenoriu pradėti verk. Jisai nori jį apsaugoti, nes žino, kad Hogvartse jo laukia pavojus. Ir jisai, šiaip žiauriai, nes skaniai atrodantį tortą, paleidžia į Hario dėdės verslo partnerį. Bet žinoma, mes turime kažkaip atsidurti Hogvartse. Važiuojam toliau. O tavęs, brangioji? Jei, kaip skaudžiai tą pelėdą deda. Aš žinau, kad ten yra kažkoks tai figūrėlė kažkokia tai pastatyta, ar kažkoks tai modelis. O ne, nematomumo reguliatorius susikirto. Tėtis mane užmoš. Gerai, jie kaip ir saugiai, nu nelabai, atvaro į mokyklą, kuriem yra akivaizdžiai atknisamas protas. Toks jausmas, kad jeigu tu būtum tiesiog susisiekęs ir tau būtų atsiuntę, nežinau, belega šluotą, arba tau būtų atsiuntę šoferį, kuris tave su tą mašiną atskraidintų, bent jau nebūtų tiek problemos. Kraujas. Žodžiu, kraują. Aš tave sudraskysiu. Čia visiškai normalūs garsai, kuriuos tu žirmūnų podjezduose girdė. Aš nesuprantu, ko jisai parinas. Bet jeigu rimtai, kaip ir sakiau, Harry Potteriai taip yra struktūruojami kaip detektyvai. Vėl turime kažkokį tai kabliuką, kažkas yra sienose, kažkas tai su juo šneka. Išsiaiškinsim, kas čia yra. Don't come to
my house or else I'll suck your dick out of blood. Kas čia dedasi? Na, praleiskit, praleiskit. Pone Noris? Guldyki čia. Kas atsitiko? Dar vienas išpolis. Ji pavertė akmeniu Madame Pamfri. Jis nutyčia nufotkino savo motiną nuogą vonioj. Nesu gyvenime kitos kojos užsidėjęs. Jėzau, koks keistas jausmas. Apsisuko visiškai viskas į kitą pusę. Bet okei, ne apie mane, čia nais, apie filmą. Tai dabar trumpai. Blogietis filme yra kažkas, kas slypi sienose ir verčia vaikus akmenimis. Tai reiškia, kad mūsų mokiniams gręsia didelis pavojus. Sing with me, sing for the year, sing for the last. Oh my gosh! What do I do? Me too. Aš irgi. Čia turbūt yra viena įdomesnių man šito filmo vietų. Čia yra įvedamas multisulčių eliksyras. Tai yra eliksyras, kuriuo mūsų herojai pasiverčia į klastunino vaikus, tam, kad galėtų išgauti informaciją iš Drakos Mirdžiaus. Ir man įdomu visą laiką, kuo aš pats būčiau pasivertęs. Gal, nežinau, mylimesniu sunum. O ne, aš tapau Raimondėliu. Tai okei, mūsų herojai pasivertė, pasižiūrėkim, kaip jiems seksis jų klastunino haistas. Kokios ten jūsų pavardės? Niurzga, Gily, kur buvo dingę? Iki šiol trietės didžioji saliai? Šitas dalykas su šituo eliksyru, kuris paverčia Harry Potterį ir jo draugą šitais kitais bičais, yra įdomus ir turbūt įdomiausia šito filmo dalis todėl, jog mes jaučiam įtampą dėl personažų. Kodėl? Mes paprasčiausiai pamatėm, kokia tai yra nepatikima magija. Hermionam pavirto furiu. Jie irgi viduje yra savimi, jie šneka, jie galvoja toliau kaip patys. Ir mes matome, kaip vaikui iš tikrųjų yra sudėtinga apsimesti kažkuo kitu. Ir tam, kad jo neišrištų Smirdžius, kuris irgi pats gyvena magijos pasaulyje ir kažkada turėtų dašusti, kad nu, yra toks dalykas kaip kažkuo pasivertimas. Iš karto sukelia įtampą. Ir manau, tai yra stipriausias šito filmo elementas. Haris Poteris taip pat filme suranda Tomo Ridlio dienoraštį. Jis yra kaip ir pirmasis horokrusas, mes apie juos po to pašnekėsime vėliau. Ir čia irgi, manau, dar buvo iki galo nesuplanuota, kad tie horokrusai bus ir jų bus daugiau istorijoje. Galbūt tie, kas žiūrite daugiau Hario Poterio arba labiau domėtės, galit mane pataisyti, bet čia dar jaučiu, kad nebuvo planuota, kad jų bus tiek daug. Ir jam yra suteikiama labai labai daug dėmesio šitam dienoraščiui, kas po to nėra taip padaroma su kitais horokrusais. Tie, kas nežinot, kas tai yra Voldemorto sielos dalelio. Pasakyk, ką nors. Harry, ką nors šnipštūniškai. Harry, gal ne taip šnipštūniškai jau? Išsiaiškinam, kad paslapčių kambarys yra mergaičių tūlikė, tiksliau po juo, kas, manau, ir yra Bajeris čianais. Dabar pagrindiniai du herojai, kurie užsiema šitą veiklą, yra berniukai. Ir mergaičių tūlikas jiem yra paslapčių kambarys. Taigi esam paslapčių kambaryje. Paaiškėjo, kad jaunoji Ronio sesuo Džinė iš tikrųjų jį atidarė, nes buvo užkerėta, kaip ir išeina to Tomo Ridlio dienoraščio. Ir pamatom Tomą Ridlį, kuris pasirodo pats yra Voldemortas. Ir čia turime Harry Potterį ir paslapčių kambarį. Mano nuomonė, kaip ir sakau, vienas paprastesnių. Fainas filmas, bet po jo eina daug, daug geresnis Azkabano kalinys. Ir kai eina pirma dalis ir tada Azkabano kalinys, paslapčių kambarys iš esmės tas toks mažiausiai mylimas vidurinysis vaikas gaunasi. Koks būtų Hogvartsas be tavęs, Hagridai? Koks būtų Hogvartsas su daug siauresnėmis durimis? Matė tą vaiką. Čia tas dalykas, kai dar plojimams neprasidėjus kaliosą suvalga ir galvoji, kad datems iki pamokų pabaigos.
Tai va, neblogai, bet su trečia dalim galim geriau. Ne, galim geriausiai. Mano nuomonė, tai yra geriausia visų Hario Poterio filmų dalis. Bet prieš tai dar jums noriu vieną dalyką pasakyti. Sveiki atvykę į magišką dovanų parduotuvę, ko ieškot? Turiu draugą magą ir, nu, žinot, aš jau jam viską dovanojęs, jis jau viską turi, gal galit man padėti? Galim padovanoti knygą, kuri reikia? Dovanojau per gimtadienį. Okei, tada turim džiavintų galvų, kurios šneka. Jo žmona jau užtektinai šneka. Šluota, kuris skraido atbula? Aš apie žmoną kartotis nebenoriu, okei? Žinau, šuo, kuris miauksi kaip katė. Davai, kažką geriau, nes anais metais jau dovanau lemputę, kuris spindi tamsa, tai nebekartosiu šito bairio. Sąžiningas politikas. Žinau, kad čia magijos parduotuvė, bet čia tai jau visiška nesąmonė. Turim mirusio žvaigždės paskutinę ašarą. Per daug dramatiška, kažką paprašiau. Nu, tai gal tada, nežinau, gyvatė, kuri žino visas pasaulio paslaptis? Aš sakiau, nieko susijusio su žmona. Nu, ponas, tada nežinau, pirmą kartą pasakysiu, bet aš jums geros dovanos neišbursiu. Ką tu ką tik pasakėjai? Geros dovanos? Kas čia tokio? Žiobarų pasaulyje yra tokia gera dovana. Jie ten orų balionų paskraidina, gali pavalgyti tamsoj, pažvejot mariose, keturadžiais pasidraskyti. Tai ką man dabar daryti reikėtų, jeigu aš norėčiau ten apsilankyti? Einat į jų saitą, kurį rasit video aprašyme pačioje. Renkatės daugiau nei iš 3000 patirčių arba dar geriau naudojatės šitais. Ach, tu gyvatė, sakei, kad negali tu jų išburt. Tiesiog nenorėjai man jų duot, kad nepamatyčiau, kad jie geresnių dovanų už jūs turi. Ir visos raganos taip pat. Tik vajų pakeli iš kart išskrenta ant šluotos. Oho, kiek čia dovanų. Ir prasitest gali? Azkabano kalinys. Pati mano mėgstamiausia Hario Poterio dalis. Joje Haris Poteris pasisuka į tamsą. Ir ne, jis nepradeda pardavinėti heroino, o iš tikro istorija pradeda bręsti. Atsiranda tikra netektis, bet tuo pačiu ir nauji personažai. Vienas iš jų pats mėgstamiausias Sirius Blackas. Gauname tarsi tokio daugiau pilnumo istoriją, atsiranda didesni twistai ir jau panašu, kad Haris Poteris nebėra jau tavo močiutės Haris Poteris. Dabar čia yra real man movie. Nedrįs taip pat kirtinėti nedėkingasis. Mano brolelis velnioniškai geras, kad tave čia laiko. Jei būtų pametę prie mano durų, seniai trunytum našlaičių prieglaudai. Kodėl jinai jo taip nekenčia? Duokit man priežastį. Aš gal... Žinot, gal aš turiu tą privilegiją, kad aš niekada negyvenau su pikta teta, kuri ant manęs... Dominikai, mėlė, tu urodė paskutinis! Bet kas yra faina, kad šitame filme mes neužsibūnam per ilgai pas durslius, tai yra pas dėdės ir tėtas, mes pabūnam ir tada judam pagaliau į istoriją. Nedrįs paleisti. Atsiprašau. Magnificent. Hario Poterio tetą išsiunčiam velniop, geriau šokim prie tos vietos, kur ir, sakau, prasideda ta istorijos branda ir jie atsiranda su psichu arba tų dementorių atsiradimu. Dementorių dizainas yra aфиgenas ir ikoniškas. Ir man šitas dizainas visada labai patiko, jisai labai baisus, jisai labai įsimintinas. Ir manau, kad tai yra vienas geriausių pridėjimų į Hario Poterio visatą. Ir netgi iš tikrųjų gaila, kad juos, šituos dementorius, iš tikrųjų gana mažai vartoja Haryje Poteryje. Visi kartu sukoncentruosime savo dėmesį į ateitį. Man visą laiką buvo įdomu, kodėl Hario Poterio visatoj magai nenaudoja magijos žiobarų pasaulyje. Tai yra vat, tų, tokių kaip aš ir jūs. Nu gerai, čia aš to. Magas. Bet suprantat, ką noriu pasakyti. Jeigu tu matai ateitį, tu galėtum loterijos bilietus numatyti, tu galėtum, nežinau, už šunis statyti, galėtum žinot, kada kripto kils ir kris. Say hello. Susipažinkite, kietas prandis. Hagridai. Kas tai? Tai hipogrifas, Roni. Hipogrifas. Gražus, majestic, aфиgenas gyvūnas. Kai pirmą kartą pamačiau kino teatre šitą filmą, pamačiau šitą gyvūną ir galvojau, blemba, kaip norėčiau sužinoti daugiau apie Hario Poterio visatos gyvūnus. Ir tada, kai atsirado Fantastic Beasts filmai, galvojau, yes, pagaliau.
ir mane dėl to jie taip stipriai ir nuvylė, nes mes jų neišvystėm. Taip, apie juos yra labai daug parodoma, bet kai aplinkui sukasi neįdomus personažai ir prasta istorija, tada nusvyra rankos iš karto. Sėš čia už sparnų. Tik neišpeš kokios plunksnos, už tai nepadėkos. Hagridai, tu fainas, bet kartu tu kartais toks debilas esi, aš negaliu, tu pasodinai vaiką ir tiesiog per šikną, viskas, joks, krisk vaikui, kuris niekada nėra bandęs to gyvenime. Tai žinoma, kad Haris Poteris išrinktasis, tai žinoma, kad jisai iš karto žino, kaip tokiu daiktu skraidyti, tai aišku, jisai žino, kad jisai nutūps. Bet čia, kaip ir sakiau, Haris Poteris yra mums skirtas susitapatinti. Jisai viską gali, jį visi mėgsta, apart Drakos Mirdžios, nu, bet tu turi turėti priešą ir pavidūną, bet jisai bendrauja su gyvūnais, jis iš karto pagauna šluotą, kai tik tai reikia skraidyti su kvidičiu. Čia ir yra dalykas, kodėl mums patinka žiūrėti, nes mes sėdim ant to hipogrifo. Kaip liūdna. Istorijai nutinka taip, kad hipogrifą reikia nukirzdinti, nes sužeidė Drakas Mirdžių, kuris pats tampė jį už snapo ir atrodo, kad jau pragyvenam tuos laikus, kad visada, kai šuo įkanda, reikia jį užmigdyti. Bet ką padaro mūsų herojai? Jie keliauja laiku, kad save pačius perspėti, kad sugebėtų išlaisvinti hipogrifą. Čia man yra vienintelė šito filmo problema. Ta sekundė, kai tu įvedi keliavimo laiku taisyklės į savo filmą, man viskas pradeda birėti, todėl kad keliavimas laiku yra pilnas paradoksų ir čia į juos nelabai yra atsižvelgiama. Ir taip, žinau tą paaiškinimą, seni, čia filmas apie magiją, taigi ko tu kabinėjas, taigi čia magija, čia viską išsprendžia. Tai čia yra vienintelis dalykas, kuris man vos pamuša šitą filmą vienu balu. Sveiki, vaikai. Na, Hagridai. Va čia mes dar nežinome to, tačiau twistas yra toks, kad čia iš tikro Hermiona į būtent į save iš praeities metą akmenuką ir taip save perspėja, kad nu, nebūtų nukirstintas hipogrifas. Roni, tu sveikas? Šuo, kur šuo? Harry, tai spasti, jis šuo, jis animagas. Ir čia atsiranda Gary Oldmano vaidinamas mano pats mėgstamiausias Harry Potter personažas Sirius Blackas. Ne, šiąnakt mirs tik vienas. Tada mirsiu to. Expelliarmus. Čia mes dar to nežinome, bet jis yra Hario giminaitis ir jis ir yra tas vadintas Azkabano kalinys. Man taip patinka, kad mes biški išlendam iš tos Hogvartso visatos, nes biški pasidaro įdomiau, kai atsiranda kažkoks kalėjimas, kažkas iš išorės. Ir tai labai maloniai papildo istoriją. Žiūrim toliau. Aš jį radau. Jis čia. Pribaikim. Žinau. Tik pažiūrėk. Labai panašus į tėvą. Ta prasme, paaiškėjo, kad Ronio žiurkė yra Hario Poterio tėvus išdavęs žmogus. Oh! Ew! Ew! What the fuck? Bėkit, bėkit. Va taip mano galva turi atrodyti vilkolakiai. Man niekada nepatiko tie gauruoti didžiuliam galvom, vilkolakis turi būti toks ištampytas iki skausmo žmogaus kūnas, nes jis tada atrodo toks lyg kankinamas žmogus iš vidaus lendančio gyvūno. Dieve, aš negaliu, čia tas, kai netyčia šuniui ant letenos užminė ir bandai atsiprašyti, bet tu žinai, kad jis daug niekada neatleis, nes jis tavęs nesupranta. Geras šunelis, geras. Štai kur tu poteri. Štai turime ir pirmąjį žvilgsnį į tai, kas iš tikro yra Snape'as. Visą laiką nuo pradžių sukom, kad jis yra tiesiog Hario Poterio nekenčiantis žmogus, bet dar vienas dalykas, kodėl šitas filmas yra pats mano mėgstamiausias, Haryje Poterėje jisai pradeda personažų, kurie atrodo vienaip, bet pasirodo yra visiškai kitokie žmonės developmento pradžio. Bet Haris ir Hermiona išgelbėjo hipogrifą. Išgelbėjo Haris pats save nuo dementoriaus. Ir tai buvo Haris Poteris ir Azkabano kalinys. Negaliu atsidžiaugti šituo filmu.
Atsimenu, kai pasižiūrėjau antrąją Harry Potterio dalį ir apskritai, kai ją perskaičiau, galvojau, ai, okei, trečios turbūt nebeskaitysiu. Bet atsimenu, kai mama man parnešė knygą, perskaičiau ir supratau, kad šita franšizė nebebus daugiau tokia pati niekada. Ir nuo tada vėl susidomėjau šitų pasaulių. Tikrai manau, kad tai geriausias visos serijos filmas. Dabar važiuokim prie kito. Haris Poteris ir ugnies taurė. Čia yra pirma dalis, kur pagaliau susipažįstam su kitom mokyklom ir sužinosim, ar tikrai Ronio pana eina į kitą šulę, ne? Na, Džinė, šnipštūniškai išduoda, kad čia pat už durų stovi sukriošęs sargas, žiobaras. Ko čia žiūri, obolį? Okei, užtektų pasakyti tiesiog senis ir viskas, Jėzų Marija, nereik tiek varyt. Bet kas čia naisundinga šitam filme, jog mes iš karto pradedam su tamsa. Netgi trečioj daly mes dar turėjom šiek tiek pabuvimo pas durslius, čia mes pradedam su mirtimi. Ajautat, mes su autobus apsivertėm kokią štom, nachun, stogą per stogą, karočią, į peisčią, vis ištaškyt, beleka, peisčią. Tai čia, kaip ir sakiau, didysis dalykas yra kitų mokyklų atvykimas į Hogvartsą, todėl kad vyks didysis magų turnyras ir mes gauname išorinio atėjimo istoriją papildyti. Nutarė, kad burtų trikovės turnyre negalės dalyvauti mokiniai, kuriems mažiau nei 17 metų. Taigi šioje dalyje yra įvedama taisyklė, jog nepilnamečiai negalės dalyvauti magų turnyre, kas yra labai aiškiai nustatoma ir vėliau pažeidžiama. Ir vienintelis dalykas, kurio nesuprantu, tai yra, kam tada iš vis tos taisyklės reikėjo. Ar man atrodo, ar Dumbledoras pirmą kartą šitą dalyką mato, nes man atrodo, kad jis nežino, ką daryti. Čia jinai turi degti? Identify yourself! Who the fuck are you? The Goblet of Fire! Ugnies taurė. No shit. Tie, kas nori dalyvauti turnyre, turi užrašyti savo vardą ant pergamento ir iki ketvirtadienio tos pačios valandos įmesti. Čia iš ugnies taurės pradedam rinkti turnyro dalyvius. Ir manau, jau net jeigu esat nematę šito filmo, pagaunat, kad Haris Poteris greičiausiai tuo metu negeimint su PlayStation'u, o dalyvaus tenais. Haris Poteris? Čia nais pamatysit, kad ant Hario Poterio žiauriai visi supyksta. Kodėl? Iš kur tas pyktis? Tai aišku, kad jis nepats tenais įdėjo savo pavardę. Harry Potterį. Harry, susimildamas. Jeigu aš su tokia šukosena sėdėčiau, aš irgi pykčiau, senė. Ir va čia, kodėl jis eina prie visų? Aiškiai, kažkas įdėjo jo vardą į tą taurę. Jis pats žino, kad jis ten pats nedėjo. Daugelis irgi įtarė, kad jis ten pats nedėjo. Tai tiesiog neleiskit jo ten. Kas verčia jį ten dalyvaut? Taurė? Kas? Tai yra pavojingas dalykas, kuriame negali dalyvauti jaunesni vaikai. Tokia ir buvo sugalvota taisyklė. Bet kadangi išspjovė šitą dalyką taurė, mes dabar visi turim dalyvauti. Čia tas pats, kaip teleloto vaikas laimėtų mašiną ir dabar jį priversome išvairuoti ją iš studijos, todėl kad privalo visi dalyviai išvažiuoti. Pažiūrėkit visi tą rusą mokyklos direktorių. Va čia žmogus džiaugiasi gyvenimu. Tikrai jisai nieko prie to neprisidėjo, kai visi kiti sunerimė dėl vaiko sėdė. Ir jisai... Nope, viskas, sakyčiau gerai, taurė, vadinkit debilų. Aš šitą uodegą pamatau šalia savęs, manęs tenais nėra. Valio! Šiaip tikrai labai stipri veiksmo scena. Drakonai Haryje Poteryje yra šiek tiek ne iki galo išnaudotas resursas. Galbūt nenorėjo padaryti, kad supanašėtų su visais kitais fantazijos pasauliais. Bet iš tikro, nu, darbiški drakonų, trupučiuką. Žinot, kaip Game of Thrones pirmas serija žiūrėjo, nu, darbiški drakoniukų. Šo? Harry, būk atsargus, laiptai aplėdėja. Gerai, ačiū. Taip pat labai svarbus šitos dalies elementas. Mūsų herojai bręsta ir pradeda mergaitės rūpėti, žinokit. Dalykas toks, jog paauglius iš tikrųjų sudominti filmais yra labai sudėtinga. Dėl to netgi yra tas terminas angliškas Young Adult Novels, kaip pavyzdžiui Hunger Games,
ir juose sudėti visą paauglio kančią tam, kad paauglys norėtų žiūrėti, skaityti ir atrasti save iš tikrųjų yra labai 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 sudėtinga. Ir čia, manau, Hario Poterio filmai, tiek knygos, labai gerai tai pagauna ir už tai aš labai ploju kuriems. Norėjau paklausti, ar eitum su manimi šokius. Nepyk, bet mane jau pakvietė. Aišku. Gerai. Slap, grab, choke, shut up, bitch, sex. Jei kuris nors dalyvis arba dalyvė norės pasitraukti iš kovos, tai reikia borto lazdele įskelti raudonas kibirkštis. Bet pati svarbiausia užduotis visame turnyre yra paskutinė. Ne todėl, kad jinai paskutinė ir kažkas laimės taurę, ne tai. Klausimas, kur jinai mus nuves ir ką mes pagaliau sužinosim. Abu kartu. Pasirodo taurė, kurios siekia Haris ir Cedricas, buvo transporto priemonė, nes tiesiog primetėm, kad Haris Poteris ją pirmas pasiekė. Avatra, kadabra! Yes, Cedricai! Ačiū Robertai Pattisonai už tavo 8 minutės šitam filme. Kad tamsos valdovas vėl atgimtų. Okei, okay, nemeluosiu, labai mėgstu prisiknisinėt prie filmų, bet šitas atskleidimas yra vienas kiečiausių dalykų Hario Poterio istorijoje. Pagaliau pamatom pilną Voldemortą, nebe iš gabalų, nebe kažkokį mažiuką ar prisiklijavusi prie kažkam prie pakaušio, o pagaliau tikrą magą ir mes įgaunam pagaliau kūną tam, ko mes turime ir bijoti. Paleisk, nebelaikyk. Akio! Ugnies taurė. Biški galima prisiknėsti prie turnyro taisyklių. Tikrai labai daug fantazijos įdėta į užduotis, netekties, grįžta Voldemortas ir turim didžiulį, didžiulį pagaliau siužeto developmentą. Važiuojam toliau. Fenikso brolyje. Galėjo pasirodyt, kad antra dalis, paslapčių kambarys, yra mano mažiausiai mėgstama dalis, bet taip nėra, ji tiesiog okei. Okay. Fenikso brolyje yra mano mažiausiai mėgstama. Nes ji apie nieką. Ji tokia, nu mes atrodo tiesiog sustojom trumpam istorijos kūrime, tam, kad čianais pastovėt. Ir paaiškinsiu, kodėl. Kur jūs mane tempėtės? Laiškė aiškiai parašyta, kad negaliu artintis prie taboro per 20 metrų. Neprakaituok pusgalvį, einam tik tai. Žemalai, rodyk kelią. Bet juk laiškė aiškiai parašyta. Zenius pasiūlė laikinai sustabdyti įsakymą dėl nesiartinimo prie taboro ir surengti viešą svarstymą. Kas per svarstymas? Harry Letemkin atšnyko ten viską papasakosim. Čia nekalbėk ošką. Nevadink manęs ošką. Dėmesio reikiuot. Jei kuriam nors baigsis kūras, tai čia jūsų bėdos. Haris Poteris šiandien susipažina su Fenikso brolyje. Brolyje pašvesta kovoti su tamsos jėgomis, kuriai priklausė jo tėvai, kuriai priklauso Vizliai. Ir atrodo kaip ir įdomu, tačiau nei vienas iš šitų personažų, apart Ruknos piktosios akies, nėra išvystyti ir man yra vienodai. Mums šitų personažų nereikia ir aš jaučiuosi, kad aš tiesiog gaištu su jais laiką, kai tuo metu Voldemortas yra atsigavęs. Nu bet, pasišnekėkim. Banglai, šunys, narkomanai ir vagys. Jei tik mano vargšė ponė žinotų, kokie idiotai susirinko jos namuose. Ką ji pasakytų senajam įsigimėliui? Kokia gėda. Taigi, Haris dabar yra Fenikso brolyjos būstiniai, kurisai sužino, kad yra ta Fenikso brolyje ir mes su jie sėdim ir toks jausmas, kad tai yra dviejų eilučių klausimas. Yra Fenikso brolyje, viskas. Jie yra, prašau, važiuojam toliau. Kas čia per landinė ryžai? Nežinau, nahui. Klausyk, kad škarikas čia yra mano chata. Pirkau ją labai senai. Tais laikais, kai pardavinėdavau savo kūną stotyje už keletą skatiko. Supratau, o kodėl tu mane parašy vasarą? Visą vasarą parazitai nesugebėjot man parašyti. Harry, gal aš ir esu ryžas, bet principus turiu, pirmas nerašau. O kaip dėl tavęs, Hermiona? Ryžas. Ryžas uždraudė tau rašyti. Vilniaus taboro teismas. Ministrė, prašau, duokit cigaretę. Aš negaliu, kaip keistai filmas įgarsintas. Čia mes tą versiją parsisiuntėm. Kas čia vyksta, kad Haris Poteris yra vedamas teisti? Ir ką norėjau pasakyti, ir čia irgi šitą filmą man tempia tai žemyn, tą sekundę, kai mes įtraukiam biurokratiją, politiką, teismus, teisinę sistemą į savo fantazijos filmus, ir jeigu jie nebuvo anksčiau didžiulė tos visatos dalis, man tai iš karto labai nutempia. Šita bjaurybė.
kaip aš jos nekenčiu šituose filmuose. Dėl dviejų priežasčių. Pirma, tikrai šlykščiai ir gerai padarytas personažas. Antra, jinai yra tarpinis variantas, kol mes laukiam Voldemorto. Ir jinai mane erzina dviem frontais. Pirma, aš dabar negaunu pagrindinio blogiečio developmento, tai yra personažo kūrimo. Aš norėčiau pamatyti, kas toliau su juo darosi, aš norėčiau pamatyti, kaip jisai gyvena. Galbūt reikėtų visą filmą tiesiog jam paskirti, kad mes su juo susipažintume. Ministerijos manimu, kad išlaikytumėte egzaminus, jums pakaks ir teorinių žinių. Juk tokia ir yra mokymosi proceso esmė. Aš suprantu jos nekentimą. Jinai iš esmės yra sudėta visos jūsų labiausiai nekenčiamos mokytojos. Tos moterys, kurios ateidavo ir pasyviai, agresyviai, jim sakydavo visokius dalykus, bet žiauriai įžeidžius, kurios būdavo iš tikros sadistės, bet vaidindavo labai mielas ir su savo visokiais mėgstais mėgstinukais ir tais visokiais antriešiais vaikščiodavo po klasę ir tau įžnybdavo į alkūnę arba specialiai įkaldavo dvejetą, kad tau sugadinti vasarą. Čia mes sužinome, kad Hogvarts yra ir daugiau paslėptų kambarių. Kas iš tikro galiu pasakyti, kad ir pačiai piliai sukuria personažą. Pastebėjot? Net ir pats pastatas iš esmės turi gyvastį. Ne? Daug paslaptingų kambarių, gyvūnų, visokiausių kambarių, kambarėlių ir užkeiktų objektų. Ir iš tikro pats ir pastatas net ir auga ir bręsta kartu su mumis. Kas iš tikro man labai patinka. Ir šitas kambarys būtent tai ir pabrėžė. Bet tai va, per daug nesikabinėjant, iš tikro fainas dalykas, kad mokiniai patys ėmėsi į savo rankas mokytis to, ko jiems nebeleidžia ta bjaurybė, kuri tampa mokyklos direktorė ir iš jų atima, kaip vėliau sužinoma dėl to, kad Voldemortas jai liepia, pasiruošimo nuo juodosios magijos pamokas. Čelemens. Bellatrix Lestrange. Mano galva pati geriausia šito filmo blogietė. Ne Voldemortas, ne tas bičas, kur kaip atrodo, kur kaip vilkolakis, o būtent jinai. Kodėl? Todėl, kad jinai yra labiau žmogiška. Voldemortas yra nenužudomas. Mes paskutinėse dalyse aptarinėdami apie tai pašnekėsim plačiau, bet jinai yra netobula. Jinai nėra kaip milžiniškas kalnas stovintis virš mūsų visų ir mes negalim jo paliesti ir nuversti, kas yra Voldemortas. Bellatrix tiesiog yra labai gudri. Jinai yra psichopatė ar sociopatė, aš neskiriu šitų dviejų dalykų. Ir jinai savo judesiais ir elgesiu yra daug įdomesnė. Jinai iš esmės yra Hario Poterio Džokeris, jeigu taip galima sudėti. I'm the Joker, baby. Prisiminkit laimingiausią akimirką gyvenime. Tegul jūs užvaldo. Samai, bandyk. Daug vergų, daug šiknų. Ką aš noriu pasakyti, kodėl mane piškiai erzina šita dalis, yra todėl, kad atsiranda Voldemortas, istorija pradeda plėstis. Ir atrodo, kad mes norime toliau ją plėsti ir turėti galų gale kulminaciją. Bet čia mes išeinam ir vėl staiga susiaurėjom iki mokyklos reikalų. Biurokratija, kažkokie vidiniai reikalai ten su direktoriais. Koks skirtumas, koks direktorius mokyklos? Tamsos valdovas dabar laukia mūsų už kalno. Ar galime su juo tvarkytis? Bet gerai, šitą 100 kartų sakiau, bet norėjau tiesiog aiškiai iškomunikuoti, kur mano problema. Išveskit jį. Ir tiesiog susprogdina visus nafik. Harry, visus, viskas, paskutinė dalis, iki, davai. Okay, Haris iš tikro nežūsta, bet ką jisai padaro, tai sužino labai jautresniai po praeitį. Mano tėvas buvo šaunus vyras, tavo tėvas buvo paršas. Lėčelimens, protego. Na, bičiuliai, Snape'ai, Expelliarmus. Kas nori pamatyti, kaip numausiu žliumbai kelnes? Gana. Čia yra įdomu. Tai, kad nukarūnuojam Hario Poterio tėtį ir paaiškėja, kad jis nėra blogas žmogus ar dar kažkas, bet jis buvo urodas paauglys, kuris stipriai sutraumavo Snape'ą. Tai yra personažų sandūra, kada mes gaunam pamatyti, kad ne visi geri herojai yra tobuli. Mes lygiai tą patį po to sužinom su Dumbledore'u, mes tą patį sužinom dabar su Hario tėvais. Ir čia man tai šiek tiek sumažina problemą, kad Haris toks tobulas. Bandėt mane apgauti? Turbūt čia yra daugelio jūsų mėgstamiausia filmo dalis, kada mes šitos bjaurybės gaunam atsikratyti. Poterį, daryk ką nors. Pasakyk, kad nenori jiems pakenkti. Dovanokit, profesorė. Bet meluoti negarbinga.
Bet gerai, bet bent jau išrūkius tą bobą, paskutinė filmo dalis yra skiriama istorijus. Avadra Kedavra. Va čia tai blogietė, bet jos aš tai nekenčiu. Jinai nužudė Nevilio tėvus, jinai yra sociopatė, psichopatė. Jinai nužudo Sirijų Bleką, mano patį mėgstamiausią personažą, ir aš vis tiek noriu, kad jinai čionais būtų. Čia ir yra Jokerio problema. Tai yra geras chaosas, kuris supranti, iš kur kyla, bet kurio niekada krypties negali numatyti. Ištark burtažodį. Aišku, pabaigai su kunigo sutana ateina ir Voldemortas, lyg priminti, atsimenat, turim Voldemortą, viskas gerai, va, nekreipkit dėmesio. Nu, bet vis tiek, kad ir tos likusios kelios minutės su juo, vis tiek smagios. Koks tu silpnas. Wow. Ok, viskas, kas buvo man negerai su šitu filmu, beveik atsiperka su šita scena. Nu, šita magų dvikova, nu yra... Kokia gera, aš negaliu. Bet aišku, Voldemortas, kaip ir jūsų tėvas su visais elementais, dingsta iš vaizdo. Nu, dar turim tris filmus įvaikytis, tai ko gero taupo, nežinau. Haris Poteris ir Fenikso brolyje. Tai kaip ir sakiau, mažiausiai įsimintinas man visos serijos filmas, taip ta magų kova šiaip žiauriai gera buvo, bet visa kita buvo taip, prasidėjęs taip 2,5 valandos prieš tai, kai turėjom daug geresnių dalių, šita neatrodo tokia stipri. Ką aš noriu pasakyti, tai kad ar aš nieko kito iš Hario Poterio neskaitęs ir nežiūrėjęs, eičiau vienos šitos dalies pasižiūrėti ir su šita, manau, kad vidury man pasidarytų žiauriai nuobodu. Tai šita dalis nelabai, bet galim keltis prie kitų. Taigi, netikras princas. Viskas Hario Poterio visatoje jau nuėjo šuniui ant uodegos ir tai tokia pabaigos pradžia. Taigi matome Londoną aptrauktą juodų debesų su žmonėmis pilkais veidais. Žmonės visi pikti, surūgę, nežinantis dėl savo ateities. Viskas baisu, tamsu, juoda ir nemalonu. Tai čia tiesiog Londonas. Haris Poteris. Kas tas Haris Poteris? Me, baby. Galiu prisiekti, kad mačiau, kaip sujudėjo nuotrauką. Rimtai? Pamaniau, kad kraustausi iš proto. Panašu, kad Haris Poteris ieško gyvenimo ir už magijos pasaulio. Kas šiaip iš tikro yra labai įdomu, nes visa pagrindinė Hario Poterio arka yra tenais, kur yra Hogvartsas, dobiai, drakonai. A ne, ta pelėda buvo būtina, Dumbledorai. Visą laiką reikia pafleksint, a ne? Negali plot normaliai. Negali tiesiog prieit, kad neišskleistų tavo tribūną visą laiką sparnų. Kodėl tau reikia visą laiką būti ypatingam, ką? Čia saugomi prisiminimai. Visieja Voldemorto. Bet čia taip pat sužinosim, kaip Dumbledoras susipažįsta su Voldemortu. Tomai, pas tave lankytojas. Tomai, labas. Aš irgi kitoks. Įrodykit. Negalėjai tiesiog nesibaigiančio šniūro servetėlių išsitraukti iš čianais. Kažkas arba puokštės gėlių būtina buvo spinta uždegt, kurioje dabar greičiausiai draugelis yra jo uždarytas. Kažkas nori ištrūkti iš spintos. Panašu, kad Dumbledoras visiškai Harry užkabino ant tų savo Alzheimerio burtų. Čia ir toliau sužinome, kas ir kodėl Hogvartse nutiko su Tomu Ridliu. Dar žinomu Voldemortu. Ar tiesa, kad jūsų pirmtakė išeina iš darbo? Susimildamas. Didysis, baisusis twistas. Snape'as nužudo Dumbledorą. Ir kodėl jisai baisus ne vien dėl to, kas nutinka istorijoje, o dėl to, kokį didžiulį karą realiam gyvenime tarp spoilinančiųjų ir skaitančiųjų knygas jisai sukėlė. Tie, kas nežinot, atsirado grupė žmonių, kurie nusprendė iš visų jėgų stengtis išspoilinti, tai reiškia iš anksto išduoti žmonėms šitą pabaigą. Šios knygos rankraštis buvo nutekintas ir tie, kas gavo jį anksčiau, važinėjo ir čia rimtai su mašinomis ir megafonais šalia knygynų ir rėkdavo Snape kills Dumbledore! Oh! Hey! Snape kills Dumbledore! No! Snape!
Dumbledoras negyvas. Visas pasaulis atrodo nebe toks pat kaip anksčiau. Ir dabar liko paskutinės dvi Hario Poterio dalys. Mirties relikvijos pirmoji ir antroji dalys. Ir tenais pagaliau išsiaiškinsim, kaip visa šita istorija išsirutuliuos. Važiuojam. Haris Poteris ir Mirties relikvijos pirmoji dalis. Neatsimenu, kada Holivude atsirado šitą madą skelt viską į dvi dalis, nes tas buvo ir su Hunger Games, su Harry Potteriu, su Avengeriais. Vienintelė problema, kuri dažnai iškyla su šituo formatu, tai yra skelimu į dvi dalis. Kad pirmesnė dalis iš tos visos pabaigos būna geresnė. Hermiona šitoj vietoj savo žiobarams tėvams iš atminties ištrina save kaip vaiką, kad nebesukelti jiems pavojaus. Bet tipo tėvai fotkėse nebepastebės, kad nieka tiesiog laiko. Mūsų lazdelės tarsi dvynės. Burdami negalim vienas kito mirtinai sužeisti. Keliauji kažkur? Haris nebepakelia įtampos, kurią jam kelia tai, kiek jisai įtraukia savo draugus ir artimuosius į pavojų, būdamas aplinkų juos. Ir jis nusprendžia eiti tvarkytis vienas su šitomis problemomis. Žinoma, Ronis jam neleidžia, nes yra jo geras draugas. Vyruti, gal tu ir išrinktasis, bet viskas yra daug rimčiau. Situacija sudėtingesnė, nei tu manai. Va šitie Ronio žodžiai ir va šitas paaiškinimas, jog Harry, senė, seniukai, viskas ne apie tave čianais yra. Taip tu kietas, taip tu populiarus, bet čia yra mūsų daugiau. Ir čia manau, kad Ronio personažas labiausiai ir subrendo, ir pagaliau jį pradėjo rašyti nebe kaip simpultoną idiotą su gera širdim, o iš tikro žmogų, kuris iš tikro supranta, kaip veikia dalykai, ir jis viską vertina labiau kaip karą, o ne vieną auksinio berniuką, kurį dabar reikia saugoti misiją. Ministerija vykdo švietimo reformą. Hogvartsai išaušo nauja era. Haris, Hermiona ir Ronis nusprendžia keliauti į magijos ministeriją ir šita scena man yra viena labiausiai įtemptų visoje Hario Poterio sagoje todėl, kad mes jau matėme, kokie nepatikimi pasivertimo kitais žmonėmis burtai yra. Mes kalbam apie tą multisulčio eliksyrą, kur tau galva pradeda burbuliuoti. O dabar jie eina tarp žmonių, kurie specifikuojasi į tyrimus būtent tokių burtų, kai žmonės vieni kitus apiplėšinėja, žudo pasiversdami vieni kitais ir panašiai. Ir aš manau, kad čia dėl to labai gerai sukelta įtampa. Tai per valandą nesusirasim Umbridge, surasim Ronį ir sugrįšim kitą dieną, gerai? Ne! Vienas. Du. Čianais yra bandomas sunaikinti dar vienas horokrusas. Šitas man asmeniškai yra daug įdomesnis už Tomo Ridlio dienoraštį. Zonai visli regėjau tavo sapnus. Žinau, kuo tu bijai. Įstumtas merginus, kuri nori likti tik draugais. Horokrusas jam tiesiog pasakė, kad jis friendzone. Vat už tai aš tikrai jau sunaikinčiau jį su kardu. Tobis neturi šeimininko. Tobis laisvas elfas. Aš nenoriu net žiūrėti šitos vietos. Bliava, aš negaliu. Mes net mano šunį Dobiuku vadinam Dobiu, nes pas jie irgi taip ausis nulinksta kaip pas jį. Ir... Jėzų, Marija, aš negaliu. Man dabar jau šnekant kaupėsi ašaros. Jeigu nesat matę šitos vietos, nu, prepare to cry. Dobis atėjo išgelbėti Hario Poterio ir jo draugų. Mes visi gyvi. Nu, fuck, aš negaliu. Ir dar tas balsas. Mes išgydysim tave. Hermiona, ką nors sugalvos. Padėk. Su draugais ir Hario Poteriu Tobis laimingas. O, bet tikrai, tikrai nemeluosiu. Aš kiekvieną kartą, kai žiūriu, aš iš visų jėgų bandau neverkti tą žiūrėdamas, bet negaliu. Neįmanoma. Va dėl to šita dalis ir yra stipresnė už antrąją paskutinę dalį, nes bet po Dobio mirties aš kito tokio stipraus emocinio smūgio nebepajaučiu Hario Poterio filmuose. Tai čia matome Voldemortą pasivogusi Dumbledoro lazdelę, nes jis pradžioje filmo sakė, jog originali Voldemorto lazdelė yra susijusi su Hario lazdelė ir jie dėl to vienas kažkodėl negali kito mirtinai sužeisti. Tai va, čia buvo Hario Poterio recenzija, pabaiga irgi skeliame į dvi dalis.
Eikit, jokauju, viskas normaliai. Davai, šaudom žaibais ir užbaigiam šitą seriją. Paskutinė dalis. Kai pradėjau šitą dalyką daryti, ir iš karto pasakysiu, mes šitą recenziją filmuojam 3 dienas. 20 valandų filmų yra daug. Ir per vieną kartą yra per daug. Bet davai, nebūnam slabakai, damušam, išsiaiškinam ir galų gale nužudom Voldemortą. Ups, spoiler alert. Kaip atrodo? Bjauriai. Šitą filmą taip pat susilpnina man tai, jog mes dar kartą ir dar kartą ir dar kartą kartojam tą patį multisulčių eleksyro pasivertimą kitais žmonėmis tam, kad vėl infiltruotis į tam tikrus pastatus. Yra dalykas kaip leitmotyvas, kai tu kažką pakartoji, kai buvo praeitoje dalyje, kai jom į magijos ministeriją. Bet čia jau yra toksai angliškas terminas, vadinasi emotional beat. Tai yra emocinis filmo ritmas arba kažkoks siužetinis filmo ritmas. Tai yra, kai tu kartoji tas pačias ritminės dalis per naujo ir per naujo ir per naujo. Ir šioje vietoje mes vėl darom tą patį. Ką darysim, Harry? Ponė Lestrange, prašau, parodykite lazdelę. Kodėl turėčiau? Tokia tvarka. Okei, vienas įdomus dalykas čia vis dėlto yra. Man yra įdomu pamatyti, kaip aktorė vaidinanti Bellatrix vaidina aktorė vaidinančią Hermioną, vaidinančią aktorę vaidinančią Bellatrix. Pagaunat? Nedaug trūksta, Nadžinė. Jie perprato mūsų paslaptį. Dabar... Okei, čia yra labai žiauru kaip Harry Potteriui. Ir žinau, aš neužsičiaupiu nuo trečios dalies prasidėjusi tamsumą, bet jisai žiauriai, žiauriai pareiškėja tada, kai tu visus filmus vienu kartu peržiūri. Taip, kai tu būni vaikas ir pasižiūri pirmą dalį, tada praeina metai ar du, tu pažiūri antrą, dar tada metai, tu pats augi, per daug tu to augimo nepajauti. Tai pagaliau, kai šitus filmus sudėjau į krūvą ir pasižiūrėjau, pagaliau pamačiau, an kiek didžiulis šuolis žiaurume nutiko šitoj serijoj. Yeah. Filiu, jo vardas Voldemortas. Gali sakyti drąsiai. Pier totum locomotor. Visa troškau pasinaudoti šiais burtais. Kaip močiutė mano kokia siurblį naujai išbandžius. Fianti duri. Protego Maxima. Fianti duri. Štai čia ir prasideda tikrasis karas su mirties valgytojais ir Voldemortu, todėl kad aplinkui Hogvartse yra sudaromas apsauginis barjeras, kuris automatiškai rodo pasipriešinimą ir kvietimą kautis. Gerai, dabar pasišnekėkim, kodėl paskutinė kova vyksta Hogvartse. Tai atrodo mums yra natūralu ir intuityvu, bet kodėl taip yra? Didžioji dalis istorijų yra kuriamos rato principu, tai yra ciklinės. Ir kad ir pasiskaitysit apie elementarią trijų aktų struktūrą, dažniausiai pabaiga atspindi pradžią. Ir susirėmimas Hogvartse, kuris anksčiau buvo saugumo ir gėrio vieta, dabar tampanti karo zona, labai gerai atspindi pradžią ir yra labai tinkama vieta padaryti serijos kulminacijai. Taip, sakiau, jog po Dobio mirties joks emocinis bytas nebepasiekia tokio stiprumo visoje šitoje serijoje, bet arčiausiai lyg to daina ir iš tikro irgi labai stiprus elementas yra tai, ką mes iš tikro sužinome apie Snape'ą. Severai, tu nužudėjai Dumbledore'ą. Kol tu gyvas, šeivamedžio lazdelė man priešinsis. Severai, buvai ištikimas tarnas, bet tik aš vienas galiu būti nemirtingas. Valdove. Nadžinė, žudyk. Labai žiauri mirtis ir atrodytų Snape'as yra, va, pagaliau bjaurybę gavaisai už savo visus darbelius. Bet tuo išsiaiškinsim, kad viskas nėra taip iš tikro, kaip atrodo. Pasakysiu mamai, kokia tu. Lėlė, tu pati tokia. Bum, pasirodo Snape'as ir Hario Poterio motina buvo vaikystės draugai ir jis ją visą laiką mylėjo ir ją saugojo. Okei, jis biški gal ir jojo ant Hario Poterio, bet šiaip jis labiau nemėgsta jo tėvo už tai, ką jis jam padarė vaikystėje ir paauglystėje. Ir pasirodo visus filmus jisai jį gynė. Paslėpk juos visus, maldauju. Severai, ką gausiu už tai mainais? Ko tik panorėsi? Pasirodo, Dumbledore'as irgi nėra toks geras personažas, kaip mes ilgą laiką galvojam. Jisai irgi yra savanaudis, jisai irgi yra galios siekiantis. Taip jisai išmintingas. Taip jisai Hariui padeda. Tebe myli, Lilė. Po šitiek metų. Amžinai. Va čia tai personažas. Va čia tai arka. Va čia tai užbildinimas. Snape'as
10 iš 10. Haris iš viso šito pagaliau supranta, kokia buvo jo funkcija. Čia visą laiką Haris Poteris buvo gydamas tam, kad jį nužudyti. Taip, Haris Poteris pats yra Voldemorto horokrusas. Ir tam, kad Voldemortą būtų įmanoma nužudyti, Haris pats turi mirti. Harry? Ne. Ką tu čia veiki? Tylos. Laikas mirti. Harry, tu nuostabus berniukas. Drasus vyras. Čia šitas filmas pakyla iškart balu. Pagrindinis herojus pasiaukoja, bet tada vėliau šita dalis šiek tiek yra sugadinama. Jų mirtis nebuvo beprasmės. O tavoji bus beprasmė. Tu klysti. Hario širdis plakė vardan visų mūsų, visiems mums. Tai ne pabaiga. Hario Poterio gyvybė yra susijusi su Voldemorto, todėl kad buvo panaudotas Hario kraujas atgaivinti Voldemortą. Kaip ir yra paaiškinimas, bet kine ir medijoje šitas dalykas yra vadinamas Deus Ex Machina, arba trumpiau Dievo pirštas. Tai yra dalykas, kai personažai atrodo jau tuoj mirs, jau nebėra nieko, ir staiga atsiranda kažkokia nauja taisyklė, kažkoks naujas dalykas, kuris staiga viską sutvarko ir mūsų herojai vėl atsigauna. Manau, kad Nevilis, kuris čianais parodys drąsą nukirsdindamas gyvatę, yra daug geresnis lyderis tapti tokiu atveju, nes tai yra labai gera irgi personažinė arka. Žmogus, kuris visą laiką buvo bailys ir traumuotas gyvenimo, staiga atsigauna ir įkvėptas Hario aukos nusprendžia tapti naujuoju vadovu. Nevilis Nevėkšla. Vaikas, kuris pirmuose filmuose pamesdavo savo varlę, kuriam siūsdavo visokias magijas, nes jis kažką ten pamirždavo, jisai griuvinėdavo. Buvo storuliukas nevykėlis, kuris po truputį per filmų eigą atrado drąsą savyje ir galų gale net nužudė Voldemorto gyvatę. Gali būt, kad šiek tiek kartojosi ir gali būt čia mano asmeninis dalykas, nes jau pastebėjo tendenciją. Bellatrix man įdomesnė už Voldemortą, Nevilis man įdomesnis už Harry. Bet šitie žmonės, kurie pradeda nepopuliarus, nevykę, jiems viskas nesiseka ir jie galų gale išsiriša į galingus personažus arba turi ryškiai iškomunikuotų savybių, vat jie man yra įdomiausi. Voldemortas negyvas. Viskas. Pabaigiam šitą sagą. Aš jaučiuosi nukeliavęs didžiulę ir įdomią kelionę. Taip, Harry Potteriai nostalgiški. Taip, prie jų kokybės prideda tai, kad visą laiką rodoma per kalėdas ir tai mums toks yra jau ir atsipalaidavimo laikotarpis, kada tu namuose kažką ruošiesi, dėliojasi, puoši eglutę ir visą laiką girdi šitos filmus per teliką, bet net ir atėmus tai ir pridėjus mano visą kritiką, kurią išsakiau visiems šitiem 8 filmam, tikrai manau, kad tai yra labai gera saga. Tikiu, kad pasakiau dalykų, kur su manim nesutinkate dėl kai kurių iš tų filmų ir tai visiškai neturėtų sumažinti jūsų mėgavimosi šitais filmais. Visai Hario Poterio epopėjai tikrai galiu duoti tarp 8,5 ir 9, labai priklauso, kaip tuo metu jaučiuosi. Šiaip solid 8,5 8 filmams, kad jie sugebėjo vieni tarp kitų išlaikyti vientisumą pagal knygas ir dar, kiek įmanoma, daugiau nesugadinti knygų. Aš žiūriu į tave Game of Thrones 8 sezone. Ir tai, kaip prasidėjo ir užsibaigė šitą istoriją, tikrai jaučiuosi labai patenkintas žiūrovas. Tai ačiū, kad paskyrėt laiko pasižiūrėti šitą labai ilgą recenziją. Nepamirškit mūsų subscribe'int, nepamirškit jungtis prie mūsų kontribi. Ir pasimatom kitose laidose. Man reikia išsimiegoti. Snipe, Snipe, Severus Snipe, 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 Severus Snipe, Dumbledore, Snipe, Severus Snipe, Dumbledore, Snipe,
Severus Snape. Dumbledore. Snape. Snape. Severus Snape. Dumbledore. Snape. Snape. Severus Snape. Dumbledore. Snape. Severus Snape. Dumbledore. Harry Potter, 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 that's me, Snape, Harry, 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 Dumbledore! Hermione. Dumbledore. Snape. Harry Potter. I'm Harry Potter. I'm Harry Potter. Harry, Harry Potter. Singing our song all day long at Hogwarts. Haris Poteris. Viskas Hario Poterio. Hario Poterio. Don't swing on niggas, they got bad behavior. My 415s woke up the neighbors. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater. You already know what it is. Street Stars, Radio World Famous, Pretty Boy Floyd. Chip.